Sveiki mano brangieji, atėjus rudeniui atėjo metas pradėti įrašinėti 2025 metų metinės prognozes. Ir kanale jau yra, jeigu nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti prognozę kinų zodiako ženklams, kokie pokyčiai jų laukia būtent žaliosios medinės gyvatės metais. Na, o šiandien mes pasižiūrėsime, kokie pokyčiai laukia jau mūsų tų įprastų zodiako ženklų. Ir šią prognozę reikėtų jums žiūrėti ne tik pagal savo saulės poziciją, bet ir pagal ascendento ir mėnulio pozicijas. Jeigu iki šiol nežinote, kurios pozicijos jums pildosi, kurios ne, tai kviečiu dabar susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti 2024 metų prognozes, būtent kokie pokyčiai laukia žaliojo drakono metais. Ir pasižiūrėkite pagal savo tas tris pozicijas – saulę, mėnulį ir ascendentą. Ir jeigu jums visos trys pildosi, tai reiškia ir šie metam žiūrėkite pagal tris. Jeigu pildosi tik pagal porą, žiūrėkite tą porą, jeigu pildosi tik pagal kažkurį vieną, tai žiūrėkite tą vieną. Man asmeniškai pildosi visos tris, bet žinau žmonių, kuriem pavyzdžiui pildosi tik ascendentas. Jeigu esate gimę naktį, jums turėtų stipriau pildytis mėnulio pozicija. Na ir šiek tiek dar noriu priminti datas. Tai žalioji medinė gyvatė pas mus ateis 2025 m. sausio 29 ir pasiliks su mumis iki 2026 m. vasario 16 dienos. Tai reiškia, tie pokyčiai, kuriuos mes šiandien žiūrėsime, turi įvykti būtent per šį laikotarpį. Taip pat, kaip visada, noriu padrąsinti, nepamiršti pasidalinti šią prognozę su žmonėmis, kuriems ji gali būti aktuali ir svarbi. Na ir aišku, lauksiu jūsų įsitraukimo komentaruose, jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir nepamirškite paspausti patinka mygtuko, bei jeigu dar nesate užsiprenumeravę, tai užsiprenumeruokite kanalą, kad nepraleistumėte visų naujų vaizdo įrašų. Tai kągi, galime pradėti. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis avinai? Kokių pokyčių gali tikėtis avinai 2025? Bei vienas pagrindinis raktinis žodis apibūdinantis avinų pokyčius 2025 metais. Taip, avinai, jums iškrito didysis arkanas šventikas ir taurių šešetas. Ir iškart noriu prieiti prie jūsų raktinių žodžių, tai yra autentiškumas, individualumas, meilė. Ir va tas jūsų individualumas ir autentiškumas matomas pagal šventiko kortą. Tai greičiausiai 2025 jūs turėsite išmokti parodyti save, nebijoti taip ir atsistoti prieš didžiulę auditoriją. Kadangi šventikas tai yra žmogus, kuris turi naudingos informacijos, naudingų žinių, ir jo žmonės klauso, jisai turi tokį susikūrę socialinį ratą, kuriame jisai yra gerbiamas ir jisai turi skleisti savo žinią. Tai vat būtent nebijokite mokyti kitus, pasakoti kitiems. Matome mes šią moterį su vadovėliais, jinai yra mokytoja, taip. Tai jeigu jūs planuojate būti mokytojai, tai puikus metas, apskritai visos profesijos, kurios susijusios su viešuoju kalbėjimu, taip, mokymu kitų žmonių, jums bus labai sėkmingos 2025 metais. Ir vat būtent tas autentiškumas, jeigu nebijosite jo parodyti, žmonės supras, kad aha, šitas žmogus tikrai kažką nusimano, kažko yra vertas ir paseks iš paskos jūsų didelę minę žmonių. Ir pagal taurių šešetą galime matyti viens kitam, žmonės kažką tais dovanoja, mainosi, apsikeičia, taip. Tai reiškia, 2025 metais jūs turėsite mainytis, apsikeisti ir dovanoti savo žinias, savo įžvalgas. Jeigu jūs žinote, kad jūs esate stiprus, stipresni už kitus kažkokioje srityje, tai nebijokite
padėti kitiems žmonėms, taip užsimkite tokią veiklą, ar tai būtų jūsų darbas, ar tai tiesiog pomėgis, hobis, bet pasistengkite tuo užsiimti ir parodyti būtent tą savo individualumą ir autentiškumą. Na ir taipogi šventikas yra tradicijų korta. Religijos, galbūt metai bus susiję su religija. Na ir taipogi šventikas atspindi religinės institucijas bei tradicijas. Viskas, kas susijęs su tradicijom. Ir čia gali būti ir vestuvės, kadangi ir čia mes matome porą, taip, tai pagal šias abi kortas, kažkam galbūt vestuvės įneš pokyčių į jūsų gyvenimą, kažkam tais būtent, kad jūs atsistosite ant kažkokios scenos ir mokysite žmonės naudingų dalykų, o kažkas gali labai įnikti į religinius, dvasinius dalykus, taip gali būti, kad dvasiškai paaugėsite ir susirasite bendraminčių būtent tų, kurie išpažins jūsų religiją, jūsų tikėjimą, taip, arba turės tokias pačias dvasinės vertybės kaip ir jūs. Bet kad pritrauktume tokius pačius žmonės, kokių jūs esate, tai jūs turite nebijoti parodyti to savo individualumo ir autentiškumo. Tai va tokie malonūs, gražūs, šilti pokyčiai jūsų laukia. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės. Greitu metu išeis jau asmeninė prognozė avinams, kiekvienam 2025 metų mėnesiui. Tai nepamirškite užsiprenumeruoti kanalo, kad gautumėte informaciją apie naujus vaizdo įrašus. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės savo pokyčiuose, kurie laukia. Ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis jaučiai? Kokie pokyčiai laukia jaučių? Bei vienas raktinis žodis atspindintis jaučių pokyčius 2025. Na kągi jaučiai, jūs esate žemės ženklas ir jum aišku ir korta tokia pirmoji iškrito, tai yra būtent jeigu jūs esate vyras jautis, tai čia esate jūs, monetų karalius. Karalius ne šiaip savo yra karalius, tai rodo, kad žmogus jau praėjo visas negandas, turi daug patirties, išminties ir būtent monetų karalius yra žmogus, kuris gali užimti valdomą postą, vadovauti kažkokiai tai įmoniai, įstaigai, taip, imtis savo verslą kurti, jisai puikiai valdo savo finansus, jisai yra racionalus, aiškiai viską apsiskaičiavęs. Ir prie to paties mes dar turime taurių trejetą. Taurių trejetas tai rodo darbą grupėje, šventimą, malonų laiką su artimaisiais, draugais, šeima. Viskas, kas susiję su veiksmais grupėje, taip, ar tai būtų bendradarbiavimas universitete, ar tai būtų jūsų pavaldiniai, ar tai būtų jūsų šeimos nariai, visiškai nesvarbu. Ir jūsų raktiniai žodžiai 2025 metų yra kūryba, dinamiškumas, įkvėpimas, energija, dovanos. Na tai puikiai kortos atspindi ir dovanas, nepamirškite būti dosnus savo brangiems žmonėms. Tas grupinis darbas šitam karaliui tokiam, kuris yra labai ramus ir racionalus, gali kaip tik įnešti to dinamiškumo, džiaugsmingumo gyvenimo, įkvėpimo, naujų idėjų, energijos. Tai vat būtent finansinė padėtis 2025 metais turi būti labai gera. Arba jūs įsigysite kažką bendrai grupėje, taip, kažkokį tai turtą, nekilnojamą turtą, ar tai jūs įsigysite kažkokią tai įmonę su darbuotojais,
ar tai jūs grupėje kartu su savo bendraminčiais sukursite verslą, bet kokiu atveju pas jūs puikus finansai, pokyčiai finansuose, bet aišku, finansų nebus be grupinio darbo. Tik kiekvienam skirtingai, kažkam tai bus grupinis darbas darbe, o kažkam tai bus, kad žmogus vienas darbe dirba, bet laisvalaikį praleidžia kartu su artimaisiais, brangiais žmonėmis, kad pasikrautų energiją, idėjų ir grįžtų vėl į darbus pilnas jėgų. Bet tikrai bus ne viena proga pas jūs švęsti ir džiaugtis su jums brangiais žmonėmis. Tai vat, nepamirškite ir kūrybingumo gyslelės, taip, kur įmanoma pritaikykite ir savo kūrybingumą. Tai tokie pokyčiai jūsų laukia 2025-aisiais ir greitu metu jau išeis prognozė detali jaučiui būtent kiekvienam mėnesiui 2025 metams. Tai jeigu dar neužsiprenumeravę kanalo, būtinai užsiprenumeruokite, kad nepraleistumėte vaizdo įrašo. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės, jautukai, ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis dvyniai? Kokių pokyčių 2025 gali tikėtis dvyniai? Bei vienas pagrindinis raktinis žodis, nusakantis dvynių pokyčius 2025-aisiais. Na kągi dvyniai, pokyčiai, toks jausmas pas jūs laukia jūsų finansinėje srityje ir tie finansiniai pokyčiai, ta finansinė gerovė ateis dėl to, kad jūs susimsite jums širdžiai artima veikla. Kadangi jums iškrito monetų dama yra moteris praėjusi jau per ugnį ir vandenį ir ne šiaip savo jinai yra dama, reiškia jau jinai visus tuos gyvenimo išbandymus praėjo ir jinai atsiranda tokiam statuse, kai jinai yra rami, kadangi žino, kad jos finansai geri, pamokas gyvenimo išmoko. Na, aišku, mes turime pamokų visada iki mirties ir begalę, bet jaučiasi jau toks atsipūtimas, kad dabar aš jau galiu ramiau viską žiūrėti, taip, ramybė širdyje atsiranda dėl to, ką pasiekiau. Tai finansai bus puikus, čia taipogi yra ramybės ir grožio korta, ir laiko su šeima korta, ir laiko gamtoje korta. Ir šalia iškrenta taurių valetas. Kažkam tais gali būti vaikas. Taipogi dama gali būti mamos figūra, o valetai pas mus yra arba vaikai, arba pagyvenę žmonės. Tai gali būti, kad transformuosis jūsų santykiai su mama, o jeigu jūs esate mama ir turite vaikų, taip, tai gali transformuotis jūsų santykiai su savo vaiku. Taipogi, aišku, jeigu neliečiant šeimyninių dalykų, tai tuomet jūs turėsite tokią veiklą, kuri jums bus maloni širdžiai ir jums atneš gerą pelną ir stabilumą. Gali būti investavimas į savo grožį. Na, o pagal šią kortą yra toksai kūrybingumo gyslelė atsiveria. Pradedami kažkokie tais kūrybiniai projektai. Gali būti ir meilė, apskritai, kadangi tai vaikų korta, tai ir jausmas kaip mažo vaiko, taip svajoklio, jūs galite jaustis tai būtent 2025 metais. Bet noriu pabrėžti, kad jums iškrito dvi asmenų kortos, jums neiškrito kortos, kurios rodo kažkokius tai įvykius, jums iškrito dama ir valetas, taip, moteris ir vaikas. Tai gali būti vis tiek, kad kažkokie pokyčiai laukia susiję būtent su šiais dalykais. Kažkas iš jūsų tapsite mama ir aišku, tai didžiulis pokytis, taip, o kažkam tiesiog elementariai transformuosi santykiai tarp mamos ir vaiko, nesvarbu, kurioje pozicijoje esate jūs. Na ir pagal abi kortas yra tokia vidinė ramybė,
svajingumas, laikas gamtoje. Jums pavyks suderinti finansus ir ramybę, sveikatą. Jūs neturėsite didžiulio streso, jums toks jausmas viskas natūraliai, lengvai plauks, tekės visos tos energetikos, taip. O jūsų raktiniai žodžiai, tarp kitko, yra visiškai priešingi, jums iškrito karinio tokia energetika, kario, bet taipogi čia mes matome parašyta ir fokusas, kilimas, veiksmai. Tai vat gali pakilti jūsų finansinė padėtis, jeigu susifokusuosite į tai, kas jums patinka, į kūrybinius, pavyzdžiui, projektus, ir tokiu būdu išauks ir jūsų finansinė padėtis ir ramybė širdyje. Na ir žinoma, tas veiksmų ėmimasis tai gali rodyti, kad pagaliau atėjo laikas imtis veiksmų, kad tarp mamos ir vaiko situacija pagaliau išsispręstų. Taip, kaip ir sakiau, nesvarbu, ar jūs vaiko ar mamos pozicijoje. Tai žodžiu, imkitės veiksmų, kad jūs pasiektumėte būtent šią ramią situaciją. Galbūt vienintelis dalykas, ko jums reikia, tai pavyzdžiui, įsispręsti santykius su savo vaiku ir jūs būsite tokioje ramybėje. Taip. Tai būtinai imkitės iniciatyvos, kad galiausiai 2025 metais jūs pajaustumėte, kaip jūsų energija nurimsta ir jūs galite jau atsipalaiduoti ir mėgautis gyvenimu. Tai to aš jums labai ir linkiu. Didžiausios sėkmės jums dvyniai ir noriu informuoti, kad greitu metu jau išeis prognozė grinai dvyniams kiekvienam 2025 metų mėnesiui. Tai, kad nepraleistume tos prognozės, nepamirškite paspausti subscribe mygtuko. Iki kitų prognozių. Ate. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis vėžiai? Kokių pokyčių 2025 gali tikėtis vėžiai? Bei vienas pagrindinis raktinis žodis apibūdinantis vėžių pokyčius 2025. Na kągi, vėžiai, raktiniai žodžiai, kurie jums iškrito, tai yra apdovanotas, vaisingumas, kūrybingumas, augimas ir erdvė. Superiniai žodžiai, tai reiškia, kad metai bus pilni gausos, kūrybingumo ir augimo, taip. Ir pirmoji korta, kuri jums iškrito, tai yra monetų karalius, kuris rodo, kad su finansais viskas pas jūs bus gerai. Tai yra jau stabilaus finansinio pagrindo žmogus, racionalus žmogus. Karaliumi ne šiaip savo vadinama ši korta, reiškia žmogus praėjo per visus etapus gyvenimo, per visus išbandymus, taip, jau prikaupė tam tikros patirties ir jaučiasi ramus, kadangi turi tam tikrą fundamentą po kojomis. Ir šalia to jums iškrenta kardų tūzas. Tūzai pas mus yra sėkmingų naujų pradžių korta, o kadangi tai yra kardai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, kalba, tiek rašytinė, tiek sakytinė, tai reiškia, pas jūs geri finansai gali ateiti, jeigu pasirašysite sėkmingus kažkokius tai kontraktus, sutartis, o galbūt jūs net kažką įsigysite pasirašę kontraktą. Taipogi kardų tūzai atsakingi už profesijas, kuriuose žmonės daug kalba. Tai pavyzdžiui, finansai gali ateiti, jeigu jūs užsiiminėsite veikla, kurioje jūs kalbate, pasakojate naudingą informaciją, mokote, taip. Kardų tūzas taipogi ir yra kažkokios tai džiaugsmingos žinios, galbūt gali ateiti kažkokia žinia, kuri pakeis būtent jūsų tą finansinę padėtį, taip. Pirkimo pardavimo sutartis, kuri pakeis jūsų finansinę padėtį. Kažkokia tais verslo idėja. Gali į galvą šauti labai svarbios naudingos idėjos ekspromtų ir būtent va tos idėjos ir bus tos, kurias jūs nuspręsite įgyvendinti, taip, arba koks nors svarbus skambutis ir sužinosite kažkokią tais jums reikalingą informaciją.
viskas, kas susijęs su popieriais, dokumentais, vizom, leidimais visokiais. Na, jūs turėsite galimybę augti. Taipogi viskas, kas susijęs su studijom. Galbūt studijos padės jums pakilti laipteliu aukščiau, taip. Mes būtent čia ir turime, pasižiūrėkite, kiek vietos, o pas jūs čia buvo ir parašyta ir augimas, ir vieta, ir kūrybingumas, po šią kortą taipogi krenta ir kūrybingumas, na ir vaisingumas ir gausa, tai aišku jau pagal šitą karalių, tai bet kokiu atveju jūs tai gausite. Tai 2025 metai jums bus labai naudingi, kalbant apie kažkokius tai naujus kontraktus, sutartis ir žinoma visos profesijos, kurios susijusios su komunikacija, irgi jums gali atnešti tokių pajamų. Bet čia eina kalba apie tuos žmonės, kurie turi jau tokią idėją, kad galbūt kada nors kažką pradės, kurie turi talentą kalbėti, taip. Jeigu jūs nesate iškalbingas žmogus, tai tikrai nemanykite, kad pradėsiu, kadangi Paulina pasakė ir pinigai ateis. Ne. Tai tikrai taip nedarykite, taip. Čia eina kalba apie tuos žmonės, kurie turi tokią gyslelę, kurie turi tokį talentą, taip. Jeigu jūs tokio talento neturite, tai galbūt jūs sėkmingai sudarysite pirkimo pardavimo sutartį. Galbūt kažkur tai sėkmingai suinvestuosite savo pinigus, taip, ilgalaikiai perspektyvai. Tai pamastykite, kas jums artima širdžiai ir ta linkme ir keliaukite ir galėsite jau vėliau ramus sėdėti savo krėsle, žinodami, kad pasistatėte finansinį pagrindą po kojomis. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės, kuriant savo finansinę gerovę. Ir noriu priminti, jog greitu metu išeis atskira prognozė Vėžiams 2025 metų kiekvienam mėnesiui. Tai jau ten detaliai išnagrinėsime jūsų kiekvieną mėnesį. Tai jeigu dar neprenumeravote šio kanalo, tai kviečiu tai padaryti, kad nepraleistumėte tokios informacijos apie naujus vaizdo įrašus. Tai dar kartą vėžiukai linkiu jums didžiausios sėkmės ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis liūtai? Kokių pokyčių gali tikėtis liūtai? Bei vienas pagrindinis raktinis žodis apibūdinantis liūtų pokyčius 2025 metais. Liūtai jums iškrito netgi 2 aštuonetų kortos – lazdų aštuonetas ir taurio aštuonetas. Aštuoneto energetika yra labai puiki, tai rodo, kad žmogus nori mokytis, nori judėti į priekį, nori tobulėti, nori patirti daugiau, superinės kortos. Lazdų aštuonetas jums sako tą patį šiaip tais kaip ir taurio aštuonetas, gali būti pagal abi kortas kelionės. Tiek trumpalaikės, tiek ilgalaikės, ar jums tiesiog daug reikės keliauti. Pavyzdžiui, jūsų darbas bus susijęs su kelionėm, taip. Gali būti ir trumpalaikiam, bet pavyzdžiui, kad tarp miestų reikės keliauti. Arba apskritai didžiąją dalį savo kasdienybės praleisite, pavyzdžiui, automobilyje, taip, ar viešame transporte. Ir lazdų aštuonetas yra puiki korta tiems, kurie turi savo veiklą, kurie turi savo kažkokį tais verslą ir kuriem yra svarbu būti pastebėtim. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs norite, kad būtų pastebėtos jūsų siūlomos prekės ar paslaugos, tai 2025 metais tai gali įvykti, kadangi lazdų aštuonetas yra korta, kuri rodo didžiulę paklausą, netikėtą paklausą, staigią paklausą, kaip iš dangaus iškrito, taip. Galbūt taip netikėtai bus, kad kažkas jūs parekomenduos ir visas tas tinklelis užsimegs ir žmogus per žmogų perduos informaciją ir atsiras pas jūs daug klientų. O galbūt kažkas nusipirksite sėkmingą
reklamą irgi suveikt gali. Taipogi jūs patys būsite tokie motyvuoti, pilni entuzijazmo, judėti, keliauti, analizuoti, užsidegimas didžiulis, taip. Gali kažkas tai netikėto nutikti, kadangi tai yra ugnies korta, greita korta, gali pas jūs atkeliauti kažkokia tais netikėta žinia, kuri pakeis viską, taip. Ir tuomet mes turime taurių aštuonetą. Taurių aštuonetas vėlgi kelionės, kažkokios situacijos palikimas, ėjimas į naują kažkokį tais kelią. Dažniausiai tai būna, kai lygtais pas jūs viskas gyvenime gerai ir nėra kažkokių nusiskundimų ir kiti nemato pas jūs gyvenime kažkokių tais problemų, bet vat jūs širdimi jaučiate, kad jūs išaugote tą situaciją, kad jūs jau nieko ten nebegalite pasimokyti ir jūs nusprendžiate palikti tą žmogų, situaciją, miestą, darbovietę, bet ką, ir eiti kažkokiu tais naujų keliu, taip. Ir vat būtent kiti net gali pasakyti, kad o tai kodėl tu iš ten išėjai, o tu kodėl tą žmogų palikai, lyg atrodė, kad viskas tarp jūsų gerai. Bet vat jūs suprantat, kad jūs išaugo tą situaciją ir jūs norite vat toliau mokytis gyvenime kažko tais naujo ir įdomaus ir būti tarp žmonių, kurių vat tas vat mentalitetas, dvasinės vertybės sutampa su jūsų. Tai vat jūs ir pasirenkat tą kelią eiti į priekį. Na ir jūsų raktiniai žodžiai 2025 metam tai yra apsauga, apsiginklavimas, sustiprėjimas, ribos, aura. Tai žodžiu, kadangi pas jūs gali būti, kad atkeliaus didžiulis kiekis, didžiulis antplūdis klientų, tai jums reikia išmokti apsaugoti savo aurą, būtent nubrėžti savas ribas, ypatingai jeigu jūs keliaujate į kažkokias tai naujas situacijas, kur jūsų žmonės nepažįsta, tai nebijokite nepažįstamiem nubrėžti tas savo ribas, kurių jie peržengti negali, taip. Ir būtinai saugokite savo energetiką, kadangi gali būti, kad jūs būsite pastebėti jau didesnių mastų negu iki tol, tai labai svarbu save apsisaugoti. Bet kiek matau, bet kokiu atveju, ar jūs turite savo verslą ar ne, bet greičiausiai jūs būsite pastebėti arba visą laiką kažkokiam tai judėjime. Visi metai bus labai tokie ugningi, kaip ir jūsų zodiako ženklas. Tai linkiu didžiausios sėkmės tose naujose gyvenimo potyriuose ir noriu priminti, kad greitu metu išeis jau detali prognozė liūtui 2025 metų kiekvienam mėnesiui. Tai jeigu dar nesate užsiprenumeravę kanalo, tai raginu tai padaryti, kad nepraleistumėte naujų vaizdo įrašų. Tai didžiausios sėkmės jums liūtai ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis mergelės? Kokie pokyčiai gali ateiti pas mergeles 2025? Bei vienas pagrindinis raktinis žodis apibūdinantis pokyčius 2025. Pagrindinis raktinis žodis mergeliai 2025. Na kągi mergelės, panašu, kad turėsite apsiimti lyderio vaidmens 2025 metais, kadangi pirmoji korta, kuri jums iškrito imperatorius, tai yra žmogus, pagal kurio dūdelę visi šokinėja visada ir jisai yra visada vadovas. Taip, tai yra šitas žmogus, negali būti pavaldinys. Taip, jisai iš prigimties yra vadovas ir nebūtinai jūs būsite šaltas, ciniškas vadovas, bet tai turima mintyje, kad jūs turėsite didesnį kiekį atsakomybių būtent 2025 metais. Jeigu jūs, pavyzdžiui, neturite jokios vadovo pozicijos savo darbe, neturite savo verslo ir samdytų darbuotojų, taip, kurie turi jums paklusti, tai gali būti, kad, pavyzdžiui, mokysite ką nors, būsite mokytoju, būsite dėstytoju. Jeigu ir tai ne jūsų kelias,
Tai gali būti, kad elementariai savo kasdienybėje kažkur prisimsite didesnį kiekį atsakomybių, nes imperatorius yra ne tik žmogus su valdžia, bet ir žmogus, kuris prisiema atsakomybę už savo veiksmus, už savo gyvenimą. Ir tuomet jums iškrenta lazdų aštuonetas, o lazdų aštuonetas būtent įrodo padidėjusi pasiekėjų skaičių. Tai reiškia, kad didžiai daliai iš jūsų tai tikrai bus, kad užimsite kažkokias tai vadovo pareigas ir būsite pastebėti ir jūsų klausys, kadangi lazdų aštuonetas yra padidėjusi paklausa, netikėta paklausa. Jeigu turite savo verslą, netikėtai gali padidėti užsakymų skaičius, daug laiškų galite sulaukti, daug skambučių, taip. Taipogi tai yra ir kelionių korta, jeigu kažkas neturėsite pasiekėjų, tai jums gali nusimatyti kelionės. Ir galbūt tos kelionės kažkaip bus susijusios būtent su jūsų tom prisimtom atsakomybėm. Taipogi imperatorius gali atvaizduoti tėvo figūrą jūsų gyvenime. Tai gali būti kažkokie tais pokyčiai santykiuose su jūsų tėčiu. Ir galbūt ir kelionės susijusios su jūsų tėčiu, taip. O jeigu nebus kelionių, tai gali būti, kad būsite tiesiog visus metus tokiam judėjime, užsidegime, būsite motyvuoti, galbūt net jūsų tos naujos atsakomybės jūs motyvuos, kadangi lazdų aštuonetas tai yra ugninga energetika, aistringa energetika, greita, netikėta. Būsite tokioj ugningoje energetikoje, tarp kitko abi kortos yra ugnies stichijos. Ir jūsų raktiniai žodžiai 25 metų tai yra smalsumas, patirtis, žaidimai, atskleidimas ir klausimai. Tai būtent visus tuos dalykus pasakoja ir daro mokytojai, taip. Jūs jau prikaupsite kažkokios tai srities patirties ir žmonės galės jūsų klausti ir jūs galėsite tą patirtimi dalintis. Tai jeigu atsiras toksai šansas užimti vadovo pareigas, būtinai pasinaudokite tuo šansu, kadangi jūs būsite tikrai puikus autoritetas 25 metais. Tai linkiu mergelės didžiausios sėkmės ir noriu priminti, jog greitu metu išeis prognozė detali 2025 metų kiekvienam mėnesiui būtent mergelių zodiako ženklui. Tai jeigu dar nesate užsiprenumeravę kanalo, tai būtinai tai padarykite, kad nepražiopsotumėte naujų vaizdo įrašų. Tai dar kartą linkiu didžiausios sėkmės ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis svarstyklės? Kokių pokyčių gali tikėtis svarstyklės? Bei pagrindinis raktinis žodis apibūdinantis svarstyklių pokyčius 2025. Kągi svarstyklės, pas jūs daug bus kirminėlių galvoje, vien dėl to, nes nežinote, ko jūs iš tiesų norite iš gyvenimo. Jums iškrito visos 4 taurių kortos, visos susijusios su emocijom, su jausmais, 2 krizinės ir 2 pozityvios. Bet visos kalba apie tą patį, kad būsite apatijoj, liūdėsite, galbūt pergyvensite, kad neturite tiek, kiek turi kiti, ar kad kai buvo gerai praeitįje, dabar taip nėra. Taurių 7 kalba, kad turite per didelį kiekį norų, galimybių, nežinote, kuriuo keliu eiti, taip. Ir pilna iliuzijų, neturite aiškaus plano. Jūs galite atiduoti save visom 7 gyvenimo sritim ir nei vienoje neturėti puikaus rezultato, nes jūs elementariai save
visą išbarstote be būtent to kokybiško energetikos sutelkimo į vieną vietą. Taurių šešetas puikiai korta, dovanų korta, malonių akimirkų, nostalgijos apie praeitį korta. Vat būtent dėl to ir sakau, kad gali būti čia pasiustas liūdesys, prisiminus praeitį, kad anksčiau kažkada buvo geriau, arba tiesiog rodo, kad jūs išbrisite iš šitos depresyvios stadijos ir tuomet jau situacija palypės aukščiau, nes toks jausmas, kad čia, šitoje pusėje norų net iš vis jokių nėra. Tai pliusas tas, kad po to toks jausmas jie atsiras, bet gali atsirasti per didelis kiekis, dėl to jūs turite aiškiai savo įsivardinti, kuria linkme norite eiti ir kurie troškimai yra tikrieji jūsų troškimai, o ne jūsų šeimos ar jūsų socialinio rato. Tai vat taurių penketas rodo, kad geriau vertinkite tai, ką turite, vietoj to, kad mąstytumėte apie tai, ko neturite. Čia yra toks didžiulis fokusas į išverstas puodynės vietoj to, kad mergina džiaugtųsi tom dar keliom likusiom sveikom. Taip, mes turime susifokusuoti į padėką visatai už tai, ką turime. Nes energetika dvigubinasi. Tai reiškia, jeigu jūs visą laiką esate nepritekliaus energetikoje ir vis mąstote, kaip blogai, kiek aš mažai turiu, tai ta energetika pasidvigubina ir jums dar labiau, pavyzdžiui, kerta per jūsų finansinę padėtį, ar per santykius, ar per skolas, ar per karjeros galimybės. Taip, jūs negalite mąstyti apie tai, ko jums trūksta. Dėl to taip sėkmingai ir veikia tas dėkingumo žurnalo rašymas, kadangi tokiu būdu žmonės priverčia savo pasąmonę susifokusuoti į pozityvą ir jie pradeda dėkoti už tai, ką turi ir tokiu būdu pritraukia dar daugiau tos teigiamos energetikos ir pritraukia į savo gyvenimą gausą. Tai vat pas jūs čia yra kaip tik negatyvo pritraukimas. Jūs turite pakeisti savo mentalitetą, savo įsitikinimus ir vat savo mintis. Ir dėl to, kad jūs susifokusuojate į tai, ko jūs neturite, tai žinoma, jums krenta visas noras kažką daryti ir pas jūs ateina apatija. Gali būti, kad jūs ant kažko pyksite, va tokie susiraukę būsite, o gali būti, kad elementariai jūs būsite nepatenkinti savo gyvenimu, taip. Ir yra čia tų galimybių, mergina turi paimti tą galimybę, pasinaudoti tą galimybę, bet jinai jos net nemato, nes jinai yra susifokusavusi į tą apatiją, bejėgiškumą, depresiškumą, taip, arba pyktį ant kitų žmonių. Tai būna visiems ateina tokie periodai, kai nuotaika yra tokia ir atrodo, kad niekas nesiseka, nors realiai tai viskas vyksta tik tai mūsų galvoje. Bet, tas periodas baigsis, pasistengkite asmeniškai padaryti viską, kad iš jo išeitumėte kuo greičiau. Ir tuomet, būtent jau pas jūs atkeliauja tas taurių šešetas ir taurių septynetas. Tai jau reiškia, jums kažkas ištiesia ranką, jau atsiranda kažkokios tai galimybės ir jau jūs pradedate mąstyti, ko jūs iš tiesų norite. Bet sakau, šiame etape paskutinėme, jums labai svarbu yra atsitraukti, skirti laiko savo ir paanalizuoti save iš vidaus, tai pažinti save ir suprasti, kokiu keliu jūs norite eiti. Atmeskite visas baimės, atmeskite visus įsitikinimus, kad bet aš neturiu pinigų, kaip aš galiu šitą pradėti, kaip aš galiu ten eiti. Jūs tik susifokusuokite į tą kelią, kurio jūs norite. Ir pamatysite, kaip visata ar Dievas, nesvarbu, ko jūs tikite, pritrauks tas galimybės į jūsų gyvenimą, kad jūs gautumėte pakankamai tų pajamų, tą finansavimą, kurio jums reikia būtent tam naujam savo gyvenimo keliui. Ir būtent jūsų raktinis žodis pagrindinis 2025 metam jums iškrito atskleidimas, atsakymai, vientisumas. Tai būtent vientisumas. Jūs turite nesimėtyti tarp 7 kibirų. Išsirinkti vieną kibirą ir dėti smėlį į jį, taip. Ir atskleidimas. Jūs turite atskleisti savo pačiam, savo pačiai būtent tuos savo tikruosius
giliuosius norus ir tuomet jūs jau žinosite, kuriuo keliu eiti ir jums atsiras motyvacija, kurios nebuvo pradžioje. Tai va toks transformacinis laikotarpis, bet aš tikiu, kad jisai ne šiaip savo jums duotas, kad jūs išmoksite pamokas, taip. Ir kadangi aš jau perspėjau, tai prašau ne tai, kad jūs pažiūrėjote ir drimbate į tą liūdesio liūną, bet imatės visokių kokių įmanoma priemonių, kad išvis į šitą liūną net neįlystumėte, o jeigu įlysite, tai pasiruoškite priemonių sąrašą, kurių pastangomis bandysite iš jo išlipti. Tai linkiu svarstyklės jums didžiausios sėkmės šiame transformacinėme kelyje. Tikiu, kad viskas jums pasiseks, rezultatas bus galutinis superinis. Ir noriu priminti, kad greitu metu išeis svarstyklėms prognozė detali 2025 metų kiekvienam mėnesiui. Tai jeigu dar neužsiprenumeravote kanalo, raginu tai padaryti, kad nepraleistumėte naujų vaizdo įrašų. Tai dar kartelį jums didžiausios sėkmės ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis skorpionai? Pokyčiai skorpionams 25-aisiais. Bei vienas pagrindinis raktinis žodis apibūdinantis skorpionų 2025 metų pokyčius. Na kągi skorpionai, pirmoji korta, kuri jums iškrito, tai yra taurių ketvertas, taipogi mes turime jėgos stiprybės kortą ir taurių 10. Tai dvi taurių kortos ir vienas didysis arkanas. Taurės pas mus atsakingos už jausmus, emocijas, jūs esate vandens ženklas, tai kaip ir nenustabu, kad pas jūs tokios kortos. Taurių ketvertas yra tokia, gali būti depresiška situacija, gali būti atsiradusi apatija, nenoras veikti, nenoras judėti į priekį. Taipogi galite ant kažko pykti, nes mergina sėdi, pasižiūrėkite, pilnai sustabdžiusi savo energijos tėkmę, taip, sukryžiavusi rankas, sukryžiavusi kojas ir dar veidą nusukusi į kitą pusę. Pas merginą yra galimybė, šitos puokštės jau sudėtos, jinai turi sudėti paskutinę, tai yra būtent ta šansas, ta galimybė, kurios jinai nemato arba nenori matyti, kadangi jaučiasi tokia ar pikta, ar įskaudinta, ar įžeista, bet jums pavyks savo tą būtent vidinę būseną nugalėti, kadangi pas jūs atsiranda jėgos korta, o tai yra liūto korta, ugninga korta, aistringa korta, greita korta. Ką tai reiškia? Kad atsiras pas jūs jėgos, stiprybės, nugalėsite baimės, jeigu tokių turėjote. Ir jūs imsitės veikti, jūs tapsite aktyvus, taipogi, kadangi tai yra liūto korto, o liūtai yra valdomi saulės, ir kokia pas mus saulė visada matoma, dėl to liūtai yra charizmatiški, tai ir jūs galite tapti labai charizmatiškais, pastebėtais, po to aišku, kai išeisite iš to apatijos liūno, kažkokiu būdu jūs išeisite, taip? Pasistengkite, kadangi jau žinote šią prognozę, neužsisėdėti tam taurių ketvirtę, taip, iš karto keliaukite prie jėgos kortos. Bet tai yra didysis arkanas, tai yra puiku, taip, reiškia, kažkas svarbaus vyks ir reiškia, kad tikrai užteks jums jėgų ir galite tikrai būti pastebėti ir rezultatą jūs gausite, kaip mes gerai, sėkmingai peršokam iš taurių ketvirto į taurių 10. Taurių 10 tai yra didžiulio pasitenkinimo, euforijos korta, laiko su šeima korta, šeimoje turi viskas būti gerai galiausiai, taip, o pradžioj su ko jūs čia būsite susipykę ir dėl ko būsite apatiški, nežinau, bet galiausiai, jeigu tai liečia šeimą, viskas išsispręs
Jeigu neliečia šeimos, tai bet kokiu atveju jūs jausite, kad pagaliau jūs esate tam gyvenimo kelyje, kuriam turite būti, kad jūs darote naudingus, vertingus dalykus, kad jūs gaunate atgalinį ryšį, kad jums yra malonu tiesiog gyventi. Ir būtent jūsų žodžiai, kurie iškrito, grupinis darbas, sąjungos, ryšys, parama ir dalinimasis. Vat matote, jie visi pasidalins tais obuoliais, jie viens kitą remia. Čia mes paramos nematome, tai galbūt pradžioje tos paramos ir nebus, bet jūs atsiremsite į save ir tuomet jau su laiku pas jūs ir ta parama ateis. Bet kokiu atveju, kad sektųsi 2025 metais, jūs geriau neatsiskirkite, o viską darykite kartu grupėje, taip. Tai reiškia, skirkite laiko žmonėms, kurie jums yra svarbus, pasikraukite energijos iš jų, įkvėpimo, įžvalgų, taip. Mokykitės iš jų, džiaukitės kiekvieną akimirką ir turėsite labai puikų rezultatą. Na jau taurių 10, tai čia ir asmeniniuose santykiuose puiku, na ir tiesiog harmonija, matote, ir vaivorykštė yra, ir saulė šviečia, ir derlius puikus, ir visa šeimyna susirinkus. Tai galiausiai rezultatas bus labai labai džiuginantis. Tik reikia praeiti tą transformaciją. O skorpionai jau įpratę, manyčiau, prie tų transformacijų, jums čia nieko tokio, ne pirmą ir ne paskutinį kartą, kaip Feniksas iš pelenų pakilsite. Tai linkiu labai didelės sėkmės jums 2025 metais. Linkiu greitai, sėkmingai įveikti tą savo apatiją ir judėti link savo gyvenimo tikslų. Noriu priminti, kad greitu metu išeis prognozė 2025 metam, būtent skorpionam, kiekvienam mėnesiui. Tai ten jau bus detaliai viskas, apžvelgsime kiekvieną jūsų metų mėnesį. Tai jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai būtinai tą padarykite, kad nepraleistumėte tų artėjančių vaizdo įrašų. Tai dar kartą linkiu didžiausios sėkmės ir susimatysime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate. Kokie pokyčiai 2025 metais laukia šaulių? Kokie pokyčiai 2025 laukia šaulių? Bei vienas pagrindinis raktinis žodis apibūdinantis šaulių pokyčius 2025 metais. Na kągi, šauliai, jūs būsite tikrai savo stichijoje. Pirmoji korta, kuri jums iškrito, lazdų riteris. Lazdos pas mus yra ugnies energetika, kaip ir jūsų zodiako ženklas. Ir riteris rodo, kad darbai įsibėgėja, kažkas tai įsibėgėja. Gali būti, kad aktyvus labai būsite, daug keliausite, pavyzdžiui, judėsite tarp miesto ar iš vieno kliento pas kitą klientą, ar daug laiko praleisite kelyje. Gali būti, kad bus tokių situacijų, kai reikės veikti labai greitai ir be galimybės pagalvoti, taip. Kadangi matote, kaubojus čia tikrai ne tokia momente, kur jisai turi laiko pagalvoti, jisai turi greitai veikti. Tai korta gera kelionėms, korta gera visiems reikalams, kuriuos jūs darote fiziškai, kadangi lazdos atsakingos už fizinį judėjimą. Tai reiškia, jeigu jūs mokotės vairuoti, puiku. Jeigu jūs mokotės gaminti, puiku. Jeigu jūs mokotės šokti, puiku. Jeigu jūs einate į sporto salę, irgi puiku. Jeigu jūs statote būstą, statybos įsibėgės, remontai įsibėgės. Kelionės bus puikios, irgi galite keliauti. Visi tokie dalykai įsibėgėja. Viskas, kas susijęs su fiziniais dalykais. Arba jūs tiesiog visus metus būsite labai aistringi, labai motyvuoti, labai užsidegę pasiekti savo kažkokių tais tikslų. Ir jūsų tikslai gali būti finansiniai, kadangi jums iškrito monetų ketvertas, o monetų ketvertas yra santaupų korta. Gali būti, kad jūs būsite labai užsidegę,
kuo daugiau prisitaupyti, kuo didesnę pinigų sumą. Arba jūs taip netikėtai prabusite, kad jums trūksta santaupų, kad jūs gal jau iš vis niekada nekaupėte ir pas jūs atsiras tokia didžiulė motyvacija, toks didžiulis susidegimas, kuo greičiau jų sukaupti, taip. Taipogi ketvertas, bet koks ketvertas, tai bet kokios stichijos, jisai kalba apie stabilumą. Tai toks jausmas, kad jūs 25 metus dedikuosite stabilumo kūrimui. Gali būti kažkokio tai finansinio stabilumo kūrimas arba gyvenamosios vietos stabilumas, įsitvirtinimas galbūt esamoje gyvenamojoje vietoje. Pavyzdžiui, jeigu persikraustėte, galbūt bandysite kuo stipriau pritapti prie jūsų naujo socialinio rato ir aplinkinių žmonių, taip. Bet greičiausiai 2025 metais būtent fokusas eis į santaupas, investavimą, kaupimą. Ir jūsų raktiniai žodžiai tai yra smalsumas, patirtis, žaismingumas, atskleidimas ir klausimai. Tai kad norint sutaupyti, irgi jums bus svarbu žinoti, kieno klausti, kieno patirtimi pasitikėti, pas ką nueiti, kas atskleis tą naudingą informaciją. Taip, ir patys turite būti smalsus, patys turite domėtis. Ir čia matosi, kad būsite smalsus ir keliausite savo tikslų link. Tai labai superinės kortos pas jūs matosi, kad jūs nepamiršite ir mokslų studijų pusės, ir būtent tos fizinės pusės, ir dar ir finansinės. Žodžiu, 3 viename, viskas po truputį pasistengsite ir viską suderinsite. Tai linkiu didžiausios sėkmės jums, šauliai, ir noriu priminti, kad greitų metų išeis detali prognozė šauliams 2025 metų kiekvienam mėnesiui, jau mes ten detaliai apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio. Tai jeigu esate neužsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte visų ateinančių vaizdo įrašų. Tai dar kartą linkiu jums didžiausios sėkmės ir susimatysime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis ožiaragiai? Kokių pokyčių 2025 gali tikėtis ožiaragiai? Bei vienas žodis apibūdinantis ožiaragių pokyčius 2025 metais. Na kągi, ožiaragiai, panašu, kad jums bus nuobodu ir jūs ieškosite galimybių, ką jūs galėtumėte daryti naujo, kur link turėtumėt eiti, nes toks jausmas, kad ir gyvenimo prasmė šiek tiek prarasta. Jums iškrito 2 septynetai, monetų septynetas, taurių septynetas ir taurių ketvertas. Monetų septynetas šiaip yra puikia korta, kadangi rodo, kad jau kažką tais jūs užsiauginote. Jau jūs daug darbo įdėjote ir jūs turite puikų derlių, taip. Pavyzdžiui, karjeros prasme gali būti, kad jūs esate jau daug ko pasiekę ir jūs gaunate gana puikų atlyginimą, bet paskutiniu metu jūs nesijaučiate labai užsidegę savo darbu ir jums nuobodoka ir jums atrodo, tai negi taip iki gyvenimo galo aš toliau ir eisiu. Ir jūs pradedate mąstyti, kur link jūs dar galite eiti, ar ką nusipirkti, kur tos pinigus investuoti, ar kokiu naujų hobių užsiimti, ar kokį verslą atsidaryti. Na, bet yra toks apmąstymų periodas. Taurių septynetas rodo, kad yra daug pasirinkimų, iliuzijos, rūkas ant akių ir jūs nesuprantate, kuriuo keliu eiti.
Jūs apskritai toks jausmas save išmėtėte. Vietoj to, kad rinktumėte smėlį tik į vieną kibiriuką, jūs renkate po truputį į kiekvieną ir galiausiai nei vieno nesugebate pripildyti. Taip, jūs išvaistote savo energiją, nesufokusavę jos į vieną specifinę sritį ir jūs negaunate rezultato niekur. Toks jausmas, kad jūs nežinote, kur toliau eiti, nes esamoje situacijoje jūs jau viską pasiekėt ir norite kažko daugiau, bet jūs turite tiek įvairiausių galimybių ir jūs nejaučiate, kur yra jūsų talentas ar kur yra jūsų pašaukimas, gyvenimo tikslas, taip, ir dėl to jums atrodo, kad pas jūs begalė pasirinkimų o kuris iš jų yra geresnis, tai visiškai neaišku. Ir dėl to pas jūs tokia apatija visus metus laiko, apatija, depresiška būsena, nenoras nieko daryti, nes nebeįdomi kasdienybė gaunasi. Mergina turi dar vieną galimybę, bet jinai jos neišnaudoja, nes tiesiog arba jinai jos nemato, nes susifokusavusi į savo tą pyktį ir apatiškumą, arba jinai net nenori pradėti to darbo, nes supranta, kad vis tiek tai ne jos dalykas. Ir jūsų raktinis žodis 2025 metam yra ekspansija. Ir laikas plėstis, taip. Ir jūs tą jaučiate ir jums raktinis žodis tą patį sako. Tai 2025 metais jums bus labai svarbu skirti laiko vienumoje ir pažinti save. Pažinti save tikrąją, ko jūs iš tiesų norite, jeigu atmetus visas finansinės galimybės, nes kaip mes visada mąstom, kad norėčiau būti duonos kepėjų, bet jiems mažai moka. Tai tuomet nebūsiu. Tai čia nesiskaito, taip, ar moka daug ar mažai, jeigu jūs pasišventę duonos kepimui, tai jūs turite ir eiti tuo keliu ir pamatysite, kad pas jūs milijonai užsakymo ateis dėl to, kad jūs tiesiog darote tai, kas iš tiesų jūsų širdžiai yra artima ir malonu. Tai turite pajausti, koks yra jūsų gyvenimo tikslas, kam jūs atėjote į šią žemę, ką jūs naudingo galite padaryti kitiems, tuo pačiu išnaudodami savo talentus, taip, ir mėgaudamiesi tuo procesu, o nesikankindami. Ir jūs surasite galimybes, kur jūs galite plėstis. Tai labai svarbu skirti laiko savo vienumoje ir iš tiesų pažinti tikrąjį save. Ir kai tą padarysite, surasite naujų galimybių plėstis. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės, ožiaragiai. Ir noriu priminti, kad greitu metu išeis detali prognozė 2025 metų kiekvienam mėnesiui, būtent ožiaragiui. Mes ten aptarsime jūsų visus mėnesius nuo sausio iki gruodžio. Tai jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai labai skatinu tai padaryti, kad tų prognozių nepraleistumėte. Tai dar kartą linkiu sėkmės savęs paieškose ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate. Kokių pokyčių 2025-aisiais gali tikėtis vandeniai? Kokie pokyčiai laukia vandenių? Bei vienas pagrindinis raktinis žodis apibūdinantis vandenių pokyčius 2025 metais. Na kągi vandeniai, superinės jūsų kortos, turėsite kažkokių tais naujų pradžių su rizikos elementų greičiausiai. Pas jūs pirmoji korta, kuri iškrito, didysis arkanas, nulinis arkanas, kvailys. Tai reiškia, kažkas tai pradedama nuo nulio, nuo pradžių, pasirenkate naują kelią. Gali būti, kad jūs neturite aiškaus plano, bet jūs rizikuojate, bandote, taip, jūs žengiate pirmą žingsnį, o tuomet jau žiūrėsite, kur gyvenimas jūs nuves. Tai
puikus dalykas, tikrai išdrįskite tai padaryti, nes pas jūs ateina monetų 7. Tai yra puikios pajamos, stabilios pajamos. Jūs turite jau derlių visą pasėtą ir jau galite skinti vaisius ir gana didelį derlių. Ir dar patvirtinimu jums iškrito monetų dama. Monetų dama irgi yra moteris su puikiais finansais, ramybė širdyje, galimybė pasirūpinti kitais, tuo pačiu nepergyvenant, kad jos finansai kažkur tai subirės. Toks jausmas, kad pavyks jums susikurti dar stabilesnę finansinę gerovę, negu turėjote iki tol, bet tam būtina surizikuoti. Na ir taipogi pagal kvailį gali būti ir kelionės, galbūt jūs persikraustysite ir tuomet jūsų finansinė padėtis pagerės, ar į kitą darbą pereisite, ar į kitą įmonę, ar savo įmonę susikursite. Na, kažką pradėsite vos ne nuo nulio. Ir tai jums atneš puikų finansinį rezultatą. Taipogi monetos atsakingos ne tik už finansus, bet ir už mūsų kitas tokias svarbias gyvenimo vertybės, tokias kaip sveikata, laikas. Tai galbūt ta nauja pradžia ne tik pagerins jūsų finansinę padėtį, bet ir jūsų sveikatą. Na, turėtų kažkokia tai ant širdies ramybė ateiti, kadangi šita moteris yra labai ramiai. Jinai ramiai pasitiki tuo, ką turi, jinai pasitiki savimi ir dar ir gali pasirūpinti savo grožiu ir turi finansų būtent kažkokiam tai stambiem pirkiniam. Na ir jūsų raktiniai žodžiai, kurie iškrito. Tai yra aidas, protėviai, kultūra, šaknis. Tai vat 2025 gali būti, kad galbūt jūsų ta nauja pradžia bus susijusi su jūsų kažkokiais tai protėviais, šaknimis, galbūt nukeliausite į šalį, kur gyveno jūsų seneliai, galbūt pradėsite užsiiminėti tuo, kuo anksčiau užsiiminėjo jūsų giminės, protėviai. O galbūt tiesiog natūralus poreikis kils kažkokiai tai didesniai, gilesniai protėvių analizei, savo giminės medžio analizei, taip. Daug dėmesio galite skirti kultūrai, galbūt ta nauja jūsų pradžia bus susijusi su kažkokiais tai kultūriniais dalykais. Bet kokiu atveju pas jūs atsiras ramybė, nors atrodo ir turi būti labai streso kupini metai, nes čia jūs rizikuojate, taip nežinia, kur einate, bet ne, galiausiai jūs turite didžiulę ramybę ir toks jausmas, kad be didelių pastangų. Jums tiesiog reikėjo tą pirmą žingsnį žengti, o po to viskas taip greitai, natūraliai išsirutuliuoja, kad jums net nereikia ten draskytis, plėšytis N metų, kad gautumėte štai tokį rezultatą. Jums tiesiog reikėjo šiek tiek pakreipti savo gyvenimą nauja vaga kažkurioje gyvenimo srityje. Ir viskas labai staigiai ir greitai išsirutuliuoja į tokią sėkmingą padėtį. Tai vandeniai, linkiu jums didžiausios sėkmės jūsų naujose keliuose ir noriu priminti, kad greitu metu išeis detali prognozė vandeniui 2025 metų kiekvienam mėnesiui. Ten mes jau detaliau išanalizuosime jūsų kiekvieną mėnesį nuo sausio iki gruodžio. Tai jeigu nesate dar užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte visų tų ateinančių prognozių. Ir dar kartą linkiu didžiausios sėkmės, susitiksime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate, ate. Kokių pokyčių 2025 metais gali tikėtis žuvis? Kokių pokyčių gali tikėtis žuvis? Bei vienas pagrindinis raktinis žodis apibūdinantis žuvų pokyčius 2025. Na kągi žuvis, metai pas jūs bus labai gražus, nėra fokuso į vieną kažkurią tai sritį. Mes matome žynės kortą didysis arkanas, monetų valetą ir taurių 10.
Tai Žinė yra moteris, kuri gali dirbti su ezoteriniais dalykais, taip. Jeigu jūs traukia ezoterika, gali būti, kad pradėsite jau užsiiminėti ir galbūt netgi gauti pirmasias pajamas, kadangi jums čia iškrito monetų valetas, tai reiškia, kad dar tos pajamos, tik pirmieji žingsneliai tų pajamų augime, bet jau yra kažkoksai tai apčiuopiamas rezultatas ir dar prie to paties taurių 10, rodanti, didžiulį pasitenkinimą tuo, ką darote, jūs mėgaujatės visų procesu. Taipogi šita korta yra labai šeimyniška, šeimos korta, susibūrimo korta ir apskritai džiaugsmo net ir nesusijusio su šeima. Tiesiog jūs džiaugiatės, jums kiekvieną dieną saulė šviečia ir vaivorykštę matote. Taip, toks sėkmingas atrodo periodas. Ir šita korta, kadangi jau kaip ir sakiau šeimos, o valetai pas mus rodo vaikus ir Žinė gali rodyti motinystę. Tai kažkam visos 3 kortos įsipildys taip, kad turėsite šeimos pagausėjimą. Ir vaikelis gali būti žemės ženklo, tai mergelė, jautis arba ožiaragis, bet nebūtinai. Tai kažkam tai bus vaikelis šeimoje, kažkam tai bus, kad pradėsite užsiiminėti ezoteriką ir gausite pirmuosius rezultatus, bet taipogi valetas yra atsakingas už studijas, tai galbūt jūs tik pradėsite mokytis ezoterikos, taip, bet tiesiog mėgausitės procesu ir užsikabinsite ir suprasite, kad tai yra jūsų dalykas. Šiaip Žinė yra moteris, kuri turi daug patirties. O čia mes matome būtent mokinį, studentą, kuris mokosi. Tai galbūt jūs būsite tas žmogus, kuris mokys kitus, arba jūs būsite tas studentas, kuris rasite savo mokytoją, kuris jums bus tikrai prie širdies ir savo mokymo metodų, ir savo vertybėmis, įsitikinimais, ir jūs džiaugsitės nuo to bendradarbiavimo ir apsikeitimo informacija. Arba kažkam gali būti pokyčiai būtent vaiko ir mamos santykiuose, nes Žinė gali reprezentuoti ir mamą, o čia mes dar matome ir šeimos susibūrimo kortą. Bet kokiu atveju pas jūs tokios ramios energetikos, moteriškos energetikos, puikus laikas mokslams, puikus laikas gilintis į savo dvasinius dalykus, taip, ne tik į finansinius. Ir puikus laikas praleisti daugiau malonių akimirkų su šeima. Taip, tai nepamirškite padaryti tai savo prioritetu 2025 metais. Ir jūsų raktiniai žodžiai, kurie iškrito: smalsumas, patirtis, žaismingumas, atskleidimas ir klausimai. Jau greičiausiai 3 ženklui iškrito ši korta. Tai būtent čia mes ir turime žaismingumą, klausimus, smalsumą, o čia jau mes turime patirtį, taip. Tai įvyks šitų energetikų apsikeitimas 2025 metais, nesvarbu, kurioje pozicijoje jūs esate. Tai metai bus pilni naujų žinių, malonių akimirkų, kurios tiesiog užpildys jūsų emocinę taurę iki viršaus teigiamom emocijom. Ir išminties metai. Pasisemsite išminties. Ir galbūt netgi sustiprinsite savo nuojautą, kadangi Žinė garsėja stiprią intuiciją. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės ir noriu priminti, kad greitu metu išeis detali prognozė žuvų 2025 metam. Kiekvienam mėnesiui mes jau ten detaliai apžiūrėsime jūsų nuo sausio iki gruodžio mėnesius. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti, kad tiesiog nepraleistumėte tų prognozių. Tai dar kartą linkiu jums didžiausios sėkmės. Metai nusimato jums ramus ir puikus. Pasisemkite naujų žinių ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate, ate.